Nu, gali pasakyti, vienas labiausiai atleistų, ne? Abaudau, kad dabar tas turnuos. Ne, neaišku. Visiškai. Balskis, ne, bet Balskis. Naba. Ten va tas tai tikrai jaučiu gali būti. Ten tas? Tas matai, kur su kryžiu. Žarų riešės, ne, vokiečiai. Vokiečiakim. Pažiūrėk, pasižiūrėk. Oi, nu jo, kad buvo taip, jau nelaba. Čia 2.6. Lietuvių nieks tokius kapus nelaido. Lukjanivna. Ne, Luk. Ai, Lukjanivna. Lukjanivna. Mokame škirilis. Lukjanivna, bet vėl Lukjanivna. Luk, apostrofa Janivna. Įdomu. Dabar pats laikas pasakyti, ką apie Arnoldą galvoju. Kol apie Arnoldą galvoju. Labai fainis vadovas. Mums Arnoldas labai patinka. Nes jis, jeigu mes jau pradedam biškį tingėti, jis tada įterpia kokią istoriją ir tada va, taip vėl nauja banga. Dabar irgi, jeigu jums atrodys pavargęs kažkokia statistika, kažkas neaišku dėl ko, viso to prasmė yra. Ta prasmė gali paaiškėti ne šiandien, gali paaiškėti po kažkiek laiko, po daug laiko. Tai va, viską, ką darot, yra prasminga. Nors tai pareikalauja pastangų jūs daug, neproporcingai. Tai, pavalgom. Valgyk, ane? Pavalgom ir... Jonas. Užžiūrė, Eduard Jonas. Ai, vokietis. Net nežinau kaip praeit. Bet rimtas, jie apsimėti į kapą. Tiesiog. Ir didelis plots, neįsivaizduojama didelis versiu tokas. Tikai lindau pro klubą. Ateik, žiūrėk. Julius Kreivėnas. Ei, kapėlis. Koks jau. Čia tikslė, kad jau. Koks jau. Čia tikslė. Eik, sa. Tai yra... Vau. Belia, kaip gerą čia užmatėjai. Nu, ta prasme, geras. Čia. Neatsidaro? Gailai, kad mes čia tvarkom, varom. Čia 2 metą maks, čia vėl bus tas pats. Jo. Žiauri, čia radai. Lietuviškai, užrašyts. Lietuvoks. Atrodo, dar vakar pildžiau anketą, o dabar jau esu čia Kazakstane, sėdu šalia lietuviaus kapo, ko tik užrišom Kaspiną. Ir, nu, iš tikrųjų, nepakartojams jausmas. Lietuvio kapas. Kuris iš komandos ten rado? Man tas rado ir jis stovi ant kelio ir laukia tavęs. Tai kai gauni žinutę, kad radom Lietuvio kapą, iš tikrųjų ypač tada, kada klaidžio ilgai ir laipioji per tas tvoreles. Per tvoreles, lendi per visus šitus brūzgynus, nes čia tikrai kapinės netrodo to kaip Lietuvoje. Tai iš tikrųjų labai geras jausmas ir toks eini, atrodo, jau lyg ir nusivylęs, kad čia nieko nerandam, ar čia tikrai to reikia,
ką mes čia veikiam ir tada išgirsti, kad radau lietuvis, perskaito lietuvio pavardę ir tada toks geras jausmas ateina, tokie širpuliukai per kūną pereina, kad vis dėlto, ne veltui. Nors visą laiką žinai giliai viduje, kad ne veltui, bet kartais tiesiog tokių silpnumo akimirkų būna. Bet to sakau, kai išgirsti tą pavardę ir kažkaip viskas taip nuslūksta. Ar ten pas jį taip ryšys trūkinėja? Ar iš čia per toli? Gali būti, kad trūkinėja. Nesu tas žmogus, kuris labai dažnai reiškia savo emocijas ar jausmus, bet kartais taip norisi tai tiesiog ir visus apkabinti. Gerai. Tai buvo mano svajonė čia atvažiuoti, patekti į misiją. Prezidentas Gitanas Nausėda susitinka su misijos Sibiras dalyviais, spaudžiamos rankos apsikeičiamos simbolinėmis dovanomis. Ar girdit mane? Girdit? Jurgi, ar atsimenat misiją Sibiras dalyvius, kurie pas jūs buvo? Aš sakau misiją, jūs sako Sibiras. Misija! Sibiras! Šiemet, kaip ir pernai, keliaujama į Kazachstaną. Ekspedicija truks 10 dienų. Buvę politiniai kaliniai bei jų artimieji keliavome žeme, kuri pasiglemžė ne vieno gražiausius jaunystės metus, o daugeliui liko amžinuoju kapu. Šios stepės nusėto žmonių kaulais. Pasmerktieji Kazachstaną vadino Osvencimu be krematoriumų. Vykdant ironiškąją kolektyvizaciją, jau 1931 metais į Karagandą iš Rusijos, Ukrainos, Dono, Kubanės buvo represuota ir atvežta apie 500 000 žmonių. Per 2 metus dėl nepakeliamo darbo, bado, šalčio, ligų mirė 4 iš 5. Kai baisi piktžaizdė plėtėsi NKVD įkalinimo lagerių tinklas, kurio teritorija prilygo Prancūzijai. Karlage kalėjo 800 000 pasmerktųjų. Tarybų sąjungai 40 metais okupavusi Lietuvą buvo suimta ir įkalinta 12 000 patriotiškai mąstančių žmonių. Кладбище, где мы храняли этих заключенных, и их уничтожали. Эти кладбища стирали просто с земли, чтобы их не было заметно. Где они сейчас находятся, вот нас интересует. Там очень много наших людей похоронено. Ну, со дня ликвидации лагеря я здесь и знаю, что никаких ликвидаций кладбищ не было. Но мы их никогда не нашли. Это, видимо, ошибочное выражение чье-то. Да, пожалуй. Как можно ликвидировать кладбище? Это бесчеловечно. Kodėl neatvažiavot 20 metų, 15 metų atgal? Čia buvo, būčiau kakoj parodyt, kur mano dėdė čia miręs yra, mano čia daug giminės žuvę, dėl to aš pasilikau šičia. Aš nežinau, aš negaliu kalbėti, kaip dolinkit gyventojus dolinkos. Aš nežinau, ką pasakyti, jeigu tas būtų 15-10 metų, abi 20 metų atgal, atsėjęs, aš jums būtų parodyti 25 kapinės, o dabar jų tai nėra. Politiniai kaliniai taip pat šiai NKVD valdybai šioje savotiškoje stepių oazėje pastatė ištaikingus rūmus,
įrengė net fontanus, pasodino parką. Partijos ryčių sekretoriai drebėdami atvažiuodavo į Dolinką su didelėm dovanom. Karlagui vadovavo generolo rango viršininkas. Vienas jų, Žuravliovas, buvo net kandidatu į komunistų partijos centro komiteto narius. Lagerių prižiūrėtojų partinė organizacija turėjo 4000 narių. Jiems talkino 3500 komjaunuolių. Bet viskas vieną kartą žlugo. Liko apleisti rūmai, užėlė parkas, liko gėdingas, baisios praeities paminklas. Sako, remontuos, bus poilsio namai. Kam? Budelių šmėklom? Pamatysit po ryto atrestauruotas tas pastatas. Šičia viduje irgi va bus. Nereikia meluoti apie istoriją, nereikia išsigalvoti istorijos. Jeigu yra įmanoma, tai ją patirti iš pirminių šaltinių. Kam ta istorija reikalinga? Istorija reikalinga tam, kad mes ją suvoktume, suprastume ir rastume santykį savy. Žabom, tada galvoju, kodėl negalvoju? Tragiškai žuvus. Tragiškai žuvus. Eina tau. Kas sugalvotų vidury Kazachstano lietuviškai parašyti? Nieko rūpėjo. Geras. Čia, mes čia. Mes čia. Užrašyta, kad čia ilsisi ramybėje, Tamošaitienė Stasė, tragingai žuvusi. Vien lietuvio kapo radimas yra toks kaip įvykis, o kad lietuviškai parašyta, tai iš viso taip labai nustebino. Iš anksčiau įsivaizdavau, kad visą tai vyks sklandžiau, kad taip ateinam, randam, viskas gerai, sutvarkom, o dabar eini, nieko nerandi. Vaizdas tai knygoje yra toksai, nuo turbūt pirmieji įrašai yra datuojami. Čia ir šitie ne. Černiauskienė. Čia ta, kur tau... Černiauskienė, 68 metais mirus, gimusi 1930 metais. Va tokiu būdu reikia ieškoti. O šitas... Musulmonų. Čia turbūt Sabranka, ne? Nes Sabrankas čia pusės nėra. Junkind. Čia kokia tokia nors Monika Michailovna. Jonas. Tai jeigu Beilis. Smailis. Smailis, nu. Jonas Jonovič. 36-94. Taip? Jonas pirmas lietuvis? Taip.
Mano pirmas kapas lietuvių rastas. Randu aš tą pirmą lietuvio kapą ir toks ir azartas kažkoks ir toks tikrai džiaugsmas užėjo. Aha, aš irgi radau. Tu parveši tą pavardę, tą lokaciją į Lietuvą ir tada man tokia turbūt prasidėjo ta tikroji mano ekspedicija. Rušeckas Jonas Stasė. 20 gimimo, 93 mirimo žmogus. Kokia pavardė? Kažkaip ir Rušeckas, jeigu teisingai pasakyti. Grušeckas. Grušeckas, ne? Taip, Grušeckas. Gerai. Juozas Stasė. Aš juos visus nusifotkinau, išvažiuodama, kad turėčiau fotoaparate, nes fotoaparatus mes galim turėti. Tik kartus pasižiūriu į savo namiškius ir tada vėl toliau, todėl kad dienos yra tokios intensyvios ir aktyvios, yra kapai, važiuojam į memorialus, tvarkom, sustinkam su čia gyvenančiais lietuviais. Tas tankas taip platesnių neturi. Bet vargiai saugiausiai platesnių. O trijų nesujungsim? Ne, nes matai, lentos dėsis, jeigu dvi, tai jos kalas čia. Čia ir čia yra lenta, ateinant iš krašto ir šita dedas ant jos, taip. Ir tai pagaliuko reikia dėti, kad jas dar tarpusai sukalba. Bet mums vien pločio neužtenka. Kepurė neturės, mes užmausim ją, bet jinai, nesueis čia. Tada sukalės, aišku, jau tabaluoja tą vietą, bet jeigu... Nieko nesako, kiek nueidais. Tai čia va taip. Kiekvienas susirastum. O gal žabuojam kapinės naktį, bus vėsiau? Jūsų tokie pasiūlymai kartais būna, žinai, gyvendintis. Atsargiai pasiūlymai. Jeigu Maris nevė mėgoti 3 nakties, atsikėlė 6 ryto, jis visą laiką būdavo bent pramerkę akį, dabar šiandien ryte tas... Ne, visur automa, lailį. Maris, atrodo, net nekvepuoja, aš tik pridėjus prie nosies tikrinu, ar jisai dar kvepuoja ar nekvepuoja. Atskampas nėra padatų. Kaip mėgoji? Gerai, kaip užmušta. Jo, aš irgi šią naktį. Ryto dar ten kažkaip, žinai. Aš šią naktį tai visiškai. Žmonės, o bet ten net toli važiuojam. Šokit, šokit, kūkys, miško dvasia saugo, balto vėjo baigia, debesys ant kalno. Ir dar šokit, šokit, kūkys, miško dvasia saugo, balto vėjo baigia, debesys ant kalno. Taip net nei vieno balso nepaliks, net nei vieno Это я, это Актас. Актас. Так, сейчас я найду, где литовский. Так, это вот мои родители молодые, это мой отец и мама. Молодые когда. Моего деда сначала, значит, его репрессировали и ему дали 10 лет на Алтае, на лесоповале он работал. Мне было то ли 2, то ли 3 года, но я его помню все равно, даже в этом возрасте я помню, как я в больнице приходил к нему, а у него стояла тумбочка. Я открыл эту тумбочку, а там лежали орехи в шоколаде, конфетки. И меня мама говорит, зачем ты не бери конфеты? А дедушка говорил, да бери конфеты. Отец мой выучился, окончил техникум, выучился на шахтера и работал механиком на этой шахте. Потом я, по следам отца, выучился на горного инженера
и работал на этой шахте горным инженером. Когда ушел с шахты, не было работы, тут не платили на шахте, я пошел на стройку. И однажды мы поехали с семьей, я поехал на природу. И я посмотрел, какая красивая природа, и мне на душе стало легче. Вот тяжелая жизнь, нет работы, маленький заработок, тяжелая жизнь. Но на природе мне стало легче, и я стал ездить на природу. Потом мне захотелось ее зафиксировать, эту природу. Я купил фотоаппарат, и я стал фотографом. Сейчас я фотограф журнала National Geographic Kazakhstan. Как-то вот у меня раньше было такое ощущение, что я литовец, как бы какая-то ностальгия, может, вот к литовцам, может вернуться на родину. Но вот сейчас у меня чувство, а нужен ли я в Литве? Может быть, я здесь больше нужен? Вот где нужнее? Здесь меня эта страна, эти люди меня воспитали, накормили, подняли. Я здесь стал фотографом. Я им благодарен. Я им нужен, как фотограф. Бочковский. Filipovič. Ладно, įskaitom. Jo. Sunku įskaityti. Mackevičius, Juzas. Čia rašo Juzas, o čia Jozas, Jono. Gimęs 70 metais. Man pirma mintis, kuri vis man užeina, kai sutinkam su lietuviais čia, yra ir jie visi, kad jie jau nebekalba lietuviškai ir kad nelabai išlaiko tų tradicijų, tai iš karto esu labai dėkinga, kad mes Amerikoje išlaikėm lietuvybę kaip iki šiol. Jo, tai iš vienos pusės truputį gaila, kad kalba ir tos tradicijas nelieka, bet vis tiek matosi, kad jie didžiuojasi būti lietuviais. Ir toks, man gera ant širdelės, kai sutinki lietuvius Kazakstane, čia, in the middle of nowhere, ir čia mes visi lietuviai, aš iš Amerikos, ir vis tiek mus jungia kažkas, kad, žinai, lietuviškas kraujas. Mes čia einam, tai kai pagaliau surandi, tai gerai jaučiasi ir nelengvas darbas, čia sunku yra prieiti, mes einam to keliu, bet tada reikia ir sukti į visas pusės, kad galėtum prieiti. Ir yra taip gera būti jūsų tarpe ir išgirsti, kaip jūs kalba lietuviškai taip gražiai. Ir aš jau kelius metus svarstau, ar važiuoti į Lietuvą, ar ten gyventi, ar ne. Bet dabar, kad jūs jau esate mano draugai, tai aiškiai reikės grįžti į Lietuvą. Pasikalbėjom su sargu, paaiškino, kaip išdėsti tos kapinės. Tai visi seniausi kapai yra nuo to kampo ir eina į tą pusę, o į tą galą eina naujoji kapinių dalis. Tai
realiai tada jis mums susiaurina paieškos ratą, nes naujuose kapuose mažiausiai tikėtina, kad bus lietuvių, kurie nukentėjo kaip politiniai kaliniai ir tremtiniai. Kiekvieną savo sektorių, judam! Dabar jau turim sistemą, kaip ieškoti ir žymiai lengviau einam per pačias kapines, žymiai tikrai geriau nuimam plotą, viską patikrinam, ir aišku, radinių šiandien yra žymiai daugiau, matyti ir dėkingesnį plotą užėjom, kad ir čia ką tik rastas mano Veikučio kapas. Tai esam visai nedoli Dolinko šito kaimo, va Dolinko matosi ten tolumoj, mes aplankėm tas kapinės vienas, dar va tokia tvora baltuojanti, tai yra lageris buvęs, dabar veikiantis moterų kalėjimas, iš tikrųjų faktas 100%, kad ten tikrai buvo lageris. Jo numeris koks? Gali būti. Metai mirties 1947. Patys kaip tik tie metai, kai lageris veikia. Čia tokie. Kur šitie mediniai, ne? Taip. Susinėto, kur čia... O tai Dolinkos lageris ir vadinasi? Kaip? Dolinkos lageris ir vadinasi? Įsivaizduok, kaip šiandien buvom, tai tų lagerių buvo 26 ir virš 190 skyrių atskirų. Tuose vietose, kur sodybų ribų. Derlingiau tarp buvo. Kai pradedi mąstyti, kad esam beveik 4000 km nuo Lietuvos, kai pamatai tas pačius lietuviškus kapus, kai darai koplytstulpį iki 3 nakties, keli klausimą, kodėl. Ta esminį klausimą, kodėl. Kodėl šie žmonės čia atsidūrė. Jie čia neturėjo būti šiaip. Jų čia neturėjo būti. Jų čia neturėjo būti. Visai gerai. Tau? Ko nėra? Nieko, to kirsim, žinau, kad gal bus daug geriau, nes paminklai matysis. Jurgaitis Antanas, Prano sūnus. 32 gimimo, 93 mirimo. Galima tikėti, kad buvęs tremtinys, jeigu pateko į tremtį, tai kokių 15-16 metų. Tos žaizdos, kurios yra atviros, jos nėra gerai, tai yra nesveika, ar ne? Ir mes tas žaizdas po truputį klijuojam tom mažom vėliavėlėm, mes biškai susiūnam. Kada grįšim į Lietuvą, mes tas siūles mes parvešim atgal ir galėsim dalintis tais vaistais. Kada tu turi tikrą stiprų pagrindą po savim, manau, kad labai šie laikai tavęs tada neišnešios. Валерий Николаевич, в сторону отцу пожар идет. В общем так, я начну с отца и кончу нашими днями. Он рассказывал мне и про войну, какие там было, все. Вот. И здесь вот про этот ГУЛАГ рассказывал. Вот это вот место, где вот этот вот лесок стоит, парк. Сюда поворачивай. Вот здесь вот была при лагере пожарка. Пожарка? Да, пожарная... Пожарная часть? Да, вот с этой стороны, где у нас сейчас ДК стоит, вот, где акимат сейчас, вот, здесь были склады, там зерном разное
лежала. Это Гулаг, Карлаг. Вот. Осталось, где заключенные жили. Wow. Вот это вот осталось. Originaliniai, da? O kaip galim sako? Tenais va, kas liko iš barako, yra originali va, sienos fragmentas. Не дай бог это повторится, если это повторится, что было. Не дай бог. Вот. Вот все, что я мог сказать вам. Aš labai mėgstu rinkti istorijas. Ir tai gali skambėti labai taip negražiai, gal kaip koks kolekcionierius, kurie eina ir sugeria į save viską iš žmonių iščiulpia, bet ką apie juos, bet nėra taip. Aš tiesiog labai mėgstu rinkti istorijas ir labai mėgstu tas istorijas pasakoti. Ir čia yra viena tų istorijų, kurią būtina papasakoti, nes dabar tiem žmonėm, kurie buvo tremti, kurie buvo kalinami, jiems 70, 80, dar 10-20 metų, būkim realistais ir tų žmonių nebebus. Kažkada mes šnekėjom su draugais, kiek rankų reikia paspausti, kad tu galėtum paliesti Amerikos prezidentą. Tai va dabar kiek reikia rankų, kad tu galėtum paliesti tremtį. Tai tu jau lieti tą tremtį, tu jau lieti jos ir tu žiūri į tą baraką ir tu supranti, kad nu tai čia tie žmonės gyveno. Visi jie čia gyveno, kai kurie gyveno geriau, kai kurie gyveno blogiau, bet nu tai yra tai, ką tu skaitai vadovėliuose, ką tau tie žmonės šneka, ką tavo artimieji tau pasakoja, ką tu įsivaizdavai savo galvoj taip ilgai. Nu čia yra visiškai neįtikėtina. Ta prasme, aš nežinau, aš nematau argumento, kodėl to nedaryti ir man čia pakankamai. Istorija yra gyva tada, kai tu ją gali pajausti, va tu atvažiuoji, tu matai tikrus dalykus, kurie čia iš tikrųjų vyko, kai kurie va, netgi matėm lagerio griuvėsius, kurie vis dar stovi. Tu matai, kad tai nėra tiesiog statistika ir nėra skaičiai, kur tu supranti, jų yra daug, bet kol tu jų nepajauti, tai tu labai sunkiai gali pajausti tiesioginę tą prasmę. Aš galvoju, kad aš grįšiu ir tikrai nuvažiuosiu į savo kapines Lietuvoje ir galvosiu, nu kaip gera ir kaip lengva po jas vaikščioti.
plaukai sugrįžo namo, nes čia jiems geriau. Ir nesvarbu, kas tu toks, ar kas tu tokia, svarbu, kad esi čia. Šiandien džiaugsmo pradžia, tavo ranka, mano delne. Šiandien džiaugsmo pradžia. Čia radom Aloyzą Kesminą. Dabar šiek tiek pražvargė. Šiaip labai atsiveria žmonėm. Ką daryti, nu? Aš nežinau, tu kažkoks geležinis žmogus, kaip tavęs nekanda. Jis nekanda, bet tu tos vietos 30 sekundžių nekasyk, kuri kanda. Ir niekur nieko. O va čia, kur tu aplink veidą jie bėgioja, tai čia tik psichologiškai prasibrauk ir viskas. Bet jokių būdų nekasyk. Va, pagavai, nu nemažai iš čia bus. O, Marija rado. Einam žiūrėti. Jurgelevičiūtė, Liudmila Jonasovna, tai Jono. Tėvas Jonas. Ar mes čia galėsim praeiti? Jo, čia sekatorius reikia. Kas turi sekatorių arti arba pjūkliukų? Ja biškėgėra, kad man vakar irgi buvo įsitrynę į akį to bensą. Tai karštėjo, ne? Ne, nekoks jausmas buvo. Man? Man, paduose. Jau baigti. Čia kaip auskaras. Čia ant visų pažymėta. Visur yra. Net man čia labai Taip. O dėl to, kad jie turi. Savo darai. Čia jau praeita? Jo, dabar prigluosti, nuėjau pažiūrėti dar ten tuos, aš jau praeiti. Kai pabūni ilgiau Kazakstane ir pamatai jį ne iš tos turistinės išpuoštos pusės, o lankaisi vietose, kur žmonės tiesiog gyvena kasdienį gyvenimą, tai Kibastūzas buvo turbūt viena tamsiausių ir niūriausių vietų, kur aš esu buvusi. Atrodo, kad šypsotis tam mieste yra kažkoks nesusipratimas. Man visas Karagandos regionas atrodė paliestas lagerių ir lyg tie lageriai uždėjo tokį štampą, kad tam regione tos laimės labai mažai. Ir buvo kelias valandas, kai aš galvojau, kodėl aš čia esu ir ką man reikia visų tų nepatogumų. Nežinau, kaip mes šitą atsvarsime. Man misija Sibiras nėra apie skaičius ir apie trėmimų datas. Tai yra apie atskiras istorijas, atskirų žmonių, kai kurios iš jų labai baisios, kai kurios įkvepiančios, parodo, kiek daug žmogus gali išgyventi. Šiemet mes statėm kryžius ir koplytstulpius tam tikrose vietose, kurios mums atrodė prasmingos ir reikšmingos politiniams kaliniams atminti. Tai pastatėm labai gražų sudedamą kryžių, kurį iš Lietuvos mums perdavė Bronislavas. Tai buvo paskirstymo punktas, kurį pereidavo visi politiniai tremtiniai. Toj vietoj tikrai buvo kiekvienas, kuris buvo ištremtas į Karagandą, į Kazakstaną. Čia tikriausiai pirmasis toksai kryžius yra, kuris taip atkeliavo ir iš tikrųjų žmogus šį kryžių padarius Bronislavas, jis labai daug meilės įdėjo, labai daug darbo, nes kryžius yra nuostabus ir jis taip apgalvojo kiekvieną detalę, kad mes galėtumėm jį atsigabenti čia savo kuprinėse, susidėti visi po dalelę į savo kuprinę, atgabenti čia ir jį surinkti vietoj.
Ir iš tikrųjų jis toks labai gražus, pamatysit patys. Tai dėkit tada va šitą. Šita vieta yra labai svarbi, nes kadangi čia viskas ir prasidėjo, būtent čia buvo Karabaso geležinkelio stotis, į kurią atvažiuodavo tremtiniai ir viskas čia prasidėdavo jų kelionę po visus Kazachstano lagerius. Jie čia būdavo suskirstyti, kai kurie čia gyvendavo net nuo kelių dienų iki kelių mėnesių, būtent tam paskirstimo lageryje. Gerai, 3, 4. Iš šonų. Gerai dabar, ar taip? Didelį darbą jis padarė dėl to, kad šita vieta niekaip nebuvo įamžinta, atvažiuodavo žmonės, paskui skaičiu atsiminimus atvažiuodavo, jau šitos atšakos neberadė, kur čia tikra ta vieta yra. Tai jūsų dėka, jūsų pastangų dėka šita vieta įamžinta. Ir manau, tie žmonės, kurie atvažiuos iš Lietuvos, jie galės čia pabūti mintimis su savo tėvais, seneliais, pasimelsti. Nerealiai, aš džiaugiuosi, jumis apdidžiuojuosi. Šaunuoliai. Tutinas, Vincas, Alfonsov. Tai nesuprantam, ar lietuvis ar ne. Kita grupė liktai 3 rado. 3 rado, ne? Bet Jurgio nerado. Supratau. Na, žinai, už valandas viskas kaip ir gerai, bet už valandas, kol čia sulakstysiu dar. Tai viskas okei. Mes dar radom čia tokius rusus dirbančius, ne rusus, šitus vietinius dirbančius. Sakė, yra vietinis kažkoks Gediminas. Jo man numerį pabandysiu organizuoti, gal jisai žinos. Ir sakė, kad be šitų kapinių dar yra kitos labai didelės. Nu, tik kitose gal kita grupė yra buvusi, žinai, anksčiau, tai vat reikia patikrinti. O tai kaip davė kontaktus, ar? Ne, nu man jisai savo kontaktus paliko ir jisai paskambins mums vakarė su Gedimino numeriu. Tada? Nu kažkaip. Ai, tai jie pažįsta Gediminą, ne? Nu jo, jis pažįsta draugą, kuris tikrai pažįsta Gediminą, nes jis tiesiog neturi Gedimino kontaktų. Supratau, tai vakarės aš skambinsiu. Gerai. Gerai, tvarka. Iki. Gerai, pažiūrime į nuotrauką visi ir... Nu, metai, tai sakau, 50-60 tas tarpas. Ir tas fabrikas. Vietoj jo tikrai dabar nieko nebus, vis tiek jis turi būti. Mes turėjom Jurgio prašymą rasti dukros kapą ir mažą nuotraukytę, pagal kurią galėjom orientuotis. Ir to vaizdo bendro niekur nebuvo ir man tokia buvo nuojauta, kad mes ne čia ieškom. Ir tada kažkas pasakė jau į galą to viso ieškojimo, kad už bėgių yra kitos kapinės, kurias apžiūrėjo praėjusių metų ekspedicija. Kažkaip su Egidijum mes buvom labai užsidegę to pastato suradimu kaip atskaitos tašku. Tai tą vakarą dar kiek spėjom, prabėgom, gal pusvalanduką turėjom. Ir yra sudėtingos labai kapinės, nes be galo aukštos žolės, aukšti krūmai, medžiai tarp kapų. Mes nepraėjom dar savo pusės, mes tiesiog ratu einam kažkaip ir išeidinėjam į kraštus, tai aš nežinau, ar mes čia iššukavom ar neiššukavom, tai mes dar savoj biškį pasivaikščiosim, nes lygiai ir matom tą vaizdą, kuris iš nuotraukos yra ten tolumoj, tai pabandysim dar pašukuoti čia. Gerai, supratau tada. Kita komanda ten yra.
Ir kai visi jau buvo suradę tus kapus, man tai buvo, velnias, negi aš nerasiu ne vieno. Ir toks netgi nusivylimas, nes, gal tas toks biški ir varžybinis, ir azartiškas, ir džiaugsmas. Bet ir pirmas suradau, išėjau, taip stovi prieš mane ir galvojau, kad toks džiaugsmas iš karto apipils, iškelsiu rankas ir šauksiu, bet nenorėjau. Supratau, kad Arnoldas pažymės. Ir apėmė toksai, žinai, atsistojau ir taip viskas ir nuėjo į apačią, ir tokia ramybė. Ir supratau, kad, ne varžybos, ne azartas, bet kažkokia prasmė yra svarbiau. Ir ta prasmė atsiranda, kai truputį pagalvoja apie tą žmogų. Ir žinai, kas yra svarbiausia, aš manau ir mums, ir tiems žmonėms, kurie kentėjo, kurie buvo ištremti ir politiniai kaliniai, kad apie juos kažkas pagalvoja ir kad jų kažkas neužmiršta. Nes vėlgi grįžtant, kiekvienas tas žmogus surastas, ar ten bus Biliūnas, ar bus Lašas, jo atmintis išliks tol, kol mes, kita misija Sibiras komanda, artimieji, pagalvos apie jį. Tiesiog. Lietuva bus laisva, kol bus gyvas nors vienas partizanas. Ir šitos žodžius gali perfrazuoti visur. Istorija bus irgi šita tokia skaudi tremties ir politinių kalinių istorija bus ilgam, kol mes patys prie jos prisiliesim. O negalima pamiršti tam, kad daugiau niekada nepasikartotų. Gerai, tai stovėkit po du ir tada, jeigu ten bus išplatėjimas, išplatėsim. Judam! Atrodo visur, kur tik pasisuki bet kurią pusę. Va čia valyk galėtų būti čia. Čia pasisuki, va čia galėtų būti. O šitas? Mums reikėtų... Tai gerai, aš dabar... Dar painam, ne? Nu, painam dar biškelį. Žiūriu, kas į šitą pusę atsisukė. Dar gal kokią 2 minutės aš jį pats patyrinėjau, man pačiam reikėjo suvokti, suprasti, kad tikrai pavyko rasti. Ir tada pašaukiau komandą, kad radau. Bėgam paskui tave, kaip? O Marijus? Marijus eina ten. Eina. Tai visi tada. Arnoldai, jūsų racija nepasiekė. Ir visi radai, sakau, jo, radau, šaukiu aš ten visiems. Visi atlėkė ten iš visų galų, kur tik tais pribėga, žiūri, tokie, lyg ir šitas, bet pala, ir tikrai šitas, nes iš nuotraukos jisai, iš serijos toks, o ten nuotraukoje jisai atrodo ten toks didelis. Radom. Ką tik. Jis tiesiog susmegęs yra. Gerai, klausykiu. Gerai, kad nevažiavom. Gerai, kad anuoju. Jo, tikrai. Aš sakiau, ką aš jums palinkėjau. Buvo beprotiškai gera rasti tą kapelį. Supratom, kodėl mums taip sunkiai sekėsi jo ieškoti, nes visa komanda šukavo kapines ir mes tikrai labai atidžiai po kelis kartus tą pačią vietą pereidavom.
įdomiausia buvo, kad kai Egidijus rado tą kapelį, jis visiškai nebetitiko įvaizdžio nuotraukoje, jis buvo susmegęs, reiškia, dalis jo buvo tiesiog užaugę jau žemėm ir samanom. Tas kryželis, kuris nuotraukoje mums atrodė be ne mūsų ūgio, iš tikrųjų buvo mažutis, vos iki kelių. Jurgis Dirvonskis, 93 metų, buvęs politinis tremtinys, mūsų misijos dalyvių prieš išvykstant paprašė pamėginti surasti jo dukrelės kapą. Jo dukreliai buvo vos 8 mėnesiai ir tą kapą, tą paminklą jis padarė pats. Kaip orientyrą jis mums davė vieną nuotrauką, darytą prieš 70 metų. Kaip tu pagalvojai, klausyk, kad šitas? Ką? Kaip tu pagalvojai, kad šitas? Čia tikrai nuojauta buvo. Mintys jau ta nuotrauka ir gal taigi buvo be tvoros. Nuotraukai buvo be tvoros, tai reiškia viskas, kas su tvorom atkrenta. Tada kryžius. Tai visur kas turėjo kažkokį kryžių. Ir iš pradžių pamačiau šitą, tą kryžių ir šitą. Ir galvoju, ta prasme, jau kai šitą pamačiau, ten iškart supratau, kad čia šitas. Vien tik iš kryžiaus ir formos. Ir jau atėjau ir ten angelai yra tas toksai, yra išlikęs toks fragmentas. Ir aišku, jau čia nebuvo jokių abejonių, kad čia. Ir iš tikrųjų buvo labai šiltas momentas, kai paskambinom Jurgiui ir Jurgio dukrai ir kai pranešėm, tikrai matėsi, kad žmonės labai susijaudino ir labai džiugu, kad bent jų tokį norą išpildėm. Ar girdit mane? Girgiu. Girdit? Jurgi, ar atsimenat misiją Sibiras dalyvius, kurie pas jūs buvo? Atsimenat? Tai, Jurgi, mes atvažiavom į Kazakstaną ir norim pasakyti, kad suradom jūsų dukrytės kapą. Nijolė Dirvonskaitė. Mes dabar esam prie jo. Nijolė Dirvonskytė. Jo, bet jau kortelės nebėra pažymėta, kažkas nuėmė. Tikriausiai nuėmė, tai jau visą kalbos nėra. Bet Jurgi, visa komanda labai džiaugiasi, kad rado jūsų dukters kapą. Ir mes padarėm jums kelias nuotraukas ir būtinai parvešim į Lietuvą ir jums parodysim. Neįsivaizduoju, koks metų. Palauk, aš dar duodu Jūratė. Gerai. Jūratė yra dukra. Labai ačiū. Labą dieną, Jūratė. Labą dieną. Tai dar kartelį tik norim pasakyti, kad dabar esam visa komanda prie jūsų sesers kapo. Labai džiaugiamės įradę. Labai emocinga akimirka, žinokit, ir mums. Neverkit, gerai? Gerai. Gerai. Laimingai. Laimingai, jums gero vakaro. Manau, kad susigraudino visą komandą tų momentų. Ne visi tai parodė, bet visiems buvo tai kažkas wow. Aš tai to net nesuvokiu, nes atrodo, kaip taip įmanoma. Vau, kaip taip įmanoma kažkur už kelių tūkstančių kilometrų mūsų protėviai guli čia Kazakstano žemė. Jeigu mes dabar nesutvarkysim, nepažymėsim, kad čia buvo palaidota lietuvių daug, neskleisim to žinios, šita istorija dings ir mes turim ją saugoti. Amžino įšalo žemė, krauju užklojo amžinai, protėvių pilkais pelenais, skausmo kančių patalais. Lietuvos dalia tada liko svetimos kraštos, ištekėjo raudona upė, nebegrįžo jau namuos.
tėvynę. Jie šaukia su meile begaline, imkit mus, tik mūs žemės nelieskit. Aukštai, aukštai, iškėlę rankas už Lietuvą, už tėvynę. Jie šaukia su meile begaline, imkit mus, tik mūs žemės nelieskit, mūs žemės nelieskit. Užrištom burnom akim liejo prakaitą naktim, kai bejėgiai nebyliai ir ten lydimi kaliniai dėl savo žemės brangios neprarado vilties nei dienos. Parklupęs stojos ant kojų, iki atodusio kovojo. Aukštai, aukštai, iškėlę rankas už Lietuvą, už tėvynę. Jie šaukia su meile begaline, imkit mus, tik mūs žemės nelieskit. Aukštai, aukštai, iškėlę rankas už Lietuvą, už tėvynę. Jie šaukia su meile begaline, imkit mus, tik mūs žemės nelieskit, mūs žemės nelieskit, mūs žemės nelieskit. Iškėlę rankas už Lietuvą, už tėvynę. Jie šaukia su meile begaline, imkit mus, tik mūs žemės nelieskit.